Nėr, kad čia daug postringaut, 25 laidos, jas mūsų žudė be proto, 20 taškų po klaidų, mes praleidžiam, Panevėžiui, vienai, nu, gerai be puolančių komandų, sakyčiau, 76 taškus, tame tarpe 20, po mūsų 24 berods klaidų, mes vidutiniškai darom 11-12, o praeitose rungtynėse 9 darėm klaidas, šiandien 24, nu, tiesiog net kažkaip, net neramu lyko, nes kai kurios klaidos tai buvo, nu, visiškai tokiam, toks, Nu, mes tokių nedarėm, ta prasme, tai nežinau, ar tai čia kažkuris įsitempė per daug, kažkam tai per didelis stresiukas, galima ir tai, bet va, tokių pridarėm klaidų, tiesiog davėm jiem būti rungtynėse, kur pabėgam 8 taškais, pasidarom liktai persvaras ir vėl tokius iniciatyvą atiduodam, gražinam jiem, kad jie išlygintų. Nežinau, kiek šiandien spurtų darėm, 7-8 turėjom spurtus, mumi plus. Ir vėl kažkur. Bet klaidos žūdė. O, sakau, mes nesam ta komanda. Mes nesam to stiliaus, net ir tam pratesime, sakykim, Patriko irgi buvo tas toks žaidimas ir Vickai, kai kažkur tai atmetė, taip, nu, taip visiškai. Tai va. O šiaip pats principas, nu ką, pagaliau ir mum atėjo ta laimė, kad turim koreniuką. Reikia tuo pasidžiaugti. Turim centro polė. Kai patys matėt, kaip Žalgiris atrodo be Laverno ir kaip aš nesakau, kad čia dabar su juo mes čia dabar būsim Žalgiris ar kažkas, jokių būdų ne, bet tai atsirado figūra, kurią reiks gerbti, kuris stengiasi, ginasi, kuris gali užsibaigti atakas, 8-6 vidutiniai yra puiku. Gerai baudas pataiko, tai esu patenkintas jo pirmus rungtynės po 2 dienų, super. Rokui duoda pailsėti. Šiaip tai puikios rungtynės, aš baigdamas komentuoti rungtynės irgi pasakiau, kad realiai šiandien nėra pralaimėtojų, nes abi komandos absoliučiai žaidė nugalėtojų režimu. Sirgaliai šiandien irgi plojo jūsų komandai net ir po pralaimėjimo. Man atrodo, kad per tas kelias dienas Utenoj įvyko kažkoks tai geras vėl pakilimas nuotaikų prasme, ne? Jo, ačiū už pastebėjimą gerą, nes tų gerų pastebėjimų ir mums trūko. Dar pasikartosiu, kad suvokti šitą situaciją, tai mums atėjo žmogus didelis, centro polėjas. Aš kaip sakau, žiūrėkit, koks Lavernas buvo, jo nebuvo, Žalgiris buvo didžioji dubėj. Atvažiavo Realas, Barsa kryto ir visi kiti. Vėl jo nėra, vėl bedančiai atrodo žmonės. Tai tas pats ir mums, nu, tai viena iš kertinių figūrų, viena pagrindinių figūrų yra centro polėjas. Aš nesakau, kad jis čia dabar bus pagrindinis ar atsarginis, visiškai ne, kol kas jie man puikiai dirba būdų su Roku, bet jeigu taip dirbs, tai tikrai duos mums daug naudos, užima aikšteliai vietos, atkovoja kamulius, nu, tai daro savo darbą. Giga šiandien žaidė jau tik 50 sekundžių, tai su tokiu koreniuku Giga gali daug minučių nebesitikėti? Aš nenoriu sakyti, kad nu, tikrai prasidėjo išėjo ten tikrai toks pasimetęs matosi, nu, man dabar tokiose rungtynėse lygiose, nu, čia nebeliko šiandien eksperimentam laiko. Tai vien todėl jis tiek sužaidė. Kitose gal užsikabins. Šiaip varžovų gretose tiesiog siautėjo Panajotis Kalaidzakis. 34 naudingumo balus surinko jisai. Toks graiko žaidimas turbūt varė į neviltį. Buvo vaistų jam šiandien? Taip, nu, tai neveltui NBA prospektas, kaip sakant, yra ir ten šiaip vienas iš talentingiausių Europos jaunųjų žaidėjų. Tai be abejo, tai geras žaidėjas, ne čia ką daugiau kalbėti, bet mes turėdavom vaistus, kai buvo išėję mūsų du tvirtesni gynėjai, kai ten Gintas su Ignu galbūt, tai buvo paprasčiau. O kada mes padarėm... Kada natūralu, kada pas mus metikai galbūt išeina, tai yra, jam atsidaro daugiau tų, sakykime, erdvių viskam atakuoti dar kažką. Bet iš principo tai, nu, klaido žūdėmus. Iš tikrųjų, net ir jam ten buvo nemažai tokių lengvų taškų, sakykime, kur ten, manau, kad jisai darbinių tokių įmetė kokių 12-14, bet dar kokių pridėjo 12 taškų tikrai iš mūsų klaidų, nu tiesiog gaila buvo vyrų, kad mum taip šiandien, nu ne ta diena, aš noriu pasakyti, kad varžovai galbūt mūsų nevertė,
Taip, jų agresyvi gynyba tam tikrą prasme, bet nu, daugelio atveju tai tiesiog mes paėmėm ir atidavėm į rankas jiems kokius 7 kamuolius. Paminėjot 24 klaidas, iš jų 15 buvo pirmoji mačo pusėj. Tai reiškia per 3-4 kelinį ir pratesimą jau tik 9 klaidos, lyginant su pirma dalim. Ir aš galvoju, ar nėra taip, kad tų 15 klaidų pradžioje viena priežasčių galėtų būti gal net per didelis žaidėjų noras, per didelis jaudulys, per didelis noras parodyti, kad mes, nu žiūrėkit, mes lošiam krepšinį, mes galim. Gal iš tokio jaudulio jis atsirado, nes tai nėra būdinga šiaip jau. Taip, sakyčiau, kad taip. Iš esmės gal truputėlį taip mes tuo režimu šiandien žaidėm jau. Iš tikro aš labai patenkintas, kita vertus, taip pralaimėjimas skaudina toks pralaimėjimas, bet aš šiaip patenkintas, kad tu žaidi su rimta gera komanda, kuri mušasi ir Europos tauriai puikiai, ir visur kitur, ir kad tu petys į petį dabar su juo. Tai nesakau vėlgi, kad mes čia pulsim dabar laimėti, visus nugalėti, bet tai, kad mes galim laikyti tokį lygmenį. Tai va, tas yra labai svarbu ir tas yra labai gerai. O tą tokį, kaip sakant, režimą tikrą agresyvų žaidybinį, nu, manau, mes perlipsim šitą stresiuką, galbūt kai kam ir visą kitą praeisis. Bet išvalga teisinga pačia. Abu treneriai, Čianakas tikrai gavo techninę dėl jūsų, nesupratau, ar jūs ten gavo techninę, ar Solelis, nes ten taip... Ne, Solelis gavo. Okay. Bet daug emocijų ir žiūrovai irgi išlydėjo, teisėjus gan piktai, ten mėtė daiktus, visą kitą. Buvo klaidų, tokių, tu negali tokios klaidos ten, kaip pavyzdžiui, Maldūnas, ane, kur gavo koriniukas, bauda dar. Nu, tai nu, negalima tokios duoti. Jisai eina, tipo kovot, koriniukas ranką atstato, tas ten susiflopina, susitampo, kaip nežinau, griūna ant žemės. Nu, reikia žinoti žmonės. Aš sutinku, kad kažkur tai, ta prasme, turėjom Žygimantą Skučią praeitais metais. Taip, reikia švilpti situacijas. Sutinku, su teisėjais daug dirbam, prieš sezoną, per sezoną šnekam, bet taip reikia švilpti situacijas. Bet tam tikrą prasme šiek tiek reikia žinoti ir žmonės. Kad nu, tikrai nemažai tų flopintojų čianai pas juos, gal pas mus irgi, pas visus jų yra. Tai juos reiktų truputėlį žinoti per padidinimą stiklą, bet švilp situacija. Tai kada žmogus atsitverinėja po metimo ir iš esu susitampo ir duoda baudą. Ačiū Dievui, kad dar tos baudos nedavė, kur tempo po Vytauto Šulskio pramesto visiškai laisvą tritaškį. Čia kaip sakydavo, Kurtinaitis gali užsibrėžti liniją, ane, dar apsisukti ratelį ir metė laisvas. Aš Patrikas nežinau, kodėl jis nemetė iš pokrepšio laisvas. Nes buvo dvi situacijos. Arba jis iš pokrepšio metą, ką jis ir turėjo padaryti. Nu, bulius toks, buliukas, praėjo visiškai laisvas, sugalvojo Vycka išmesti. Taip, čia Vytauto jokios kaltės, nes nu, Vytautui reikia įmesti tritaškį lemiamą, galbūt kažkur kažkas sudrebėjo. Bet dar po to baudą sušilt tokią, nu, tai galėjo visiškai taip kažkaip tas vietas reiktų kontroliuoti. Bet šiaip, nu ką. Teisėjai irgi klysta ir mes klydom šiandien per daug. First of all, congratulations to my players. They, after, I mean, not the best game for sure. We show character even in overtime. We didn't give up on -6, 2 minutes until the end, and we won the game. Like, how to say, it's also, it was game on one ball. If Juventus would win today also, they deserved it, so. This is basketball, so about the game, it looked like we were not ready from the beginning. Lack of energy, I don't want to that excuse that we play Europe, because all of them, our players, they knew that we will play Europe. And now that was like one of the big motivation to them to play here. So this is not excuse, just, you know, like, we were not ready from the beginning. We opened the game like we draw what we will play. First three offense, we make three turnovers. That's sign that we were not ready. In second quarter, we made three foul. Juventus shoot 5 free throws. So we even didn't make fouls. We didn't use, and from that three fouls, they shoot 5 free throws. So those things talk about our focus, but at the end, you know, everybody will remember that win. Treneris savo komentarą pradėjo nuo pagarbos savo krepšininkams už parodytą charakterį pratesimo metu, už atsitesimą nuo -6, kalbant apie pačios rungtynes. Treneris pabrėžė, kad komanda nebuvo pasiruošusi ir
pasteisnimas, kad žaidžiam Europoje, nu, negali būti toks pasteisnimas, kadangi žaidėjai ateidami į Lietkabelį žinojo, kad jie žais Europoje. Ir plačiau šiek tiek papasakau apie tą nepasiruošimą, apie pražangas, po kurių Juventus žaidėjai ėjo mesti lengvų baudos metimų. Bet, kaip ir minėjo pradžioje treneris, pagarba žaidėjams už parodytą charakterį prasimotą. As you said, your team showed big character at the second half especially, but did you see something new, or maybe did you recognize something new about Dovydas Giedraitis and his possibilities to play such a hard moments like he did? Yes, I mean, for me, Giedraitis, like I used to say, he's national team player of Lithuania, so that's mean that he's a good player. And now we don't have a backup point guard. We, you know, use him on that position, which was not natural for him. It's not easy for him. He's just 1 year old and he must be on the ball. He must talk what we play. So for sure, not easy for him, but he's a great character, great guy. He listens everything what you tell him, and for sure he's one of the main factor in our game. Klausimas buvo apie Dovydą Giedraitį ir jo žaidimą svarbiausiomis atkarpomis, ką treneris sakė, kad na, jis yra rinktinės lygos žaidėjas, jisai žaidžia puikiai. Šioje situacijoje, kai vienas iš žaidėjų yra traumuotas, Dovydui tenka žaisti į žaidėjo poziciją, kas jam nėra natūralu ir jam nėra lengva, bet jis viską klauso, priima labai puikiai informaciją ir treneris pagyrė savo žaidėją. That was the first game of Vladislav Korenyuk in Juventus. I guess that was hard for you to prepare for him because he just made his debut today. But how did he improve Juventus' abilities in the paint? You know, like about Korenyuk, we tried to collect some information what we could. So for sure, it's a good player, great body, you know, and he showed that he can help Juventus. But you know, about Juventus game, I cannot. I'm not the guy who will talk about other teams, you know. For me, here, play here is always tough. I always afraid. I always not sure how it's gonna be. I very respect that club, that team. Like with Juventus has a EuroLeague champion. So what else? That fans. So for me, it's always a big challenge to play here, and I'm always, if I win, I'm always satisfied. So, but I cannot comment. In Juventus game. I'm very happy if my team win here. Vladislavas Korenyukas šiandieną debiutavo Utenos komandos gretose. Klausimas ir buvo susijęs su juo, kaip teko ruoštis, na, kadangi tai buvo jo debiutas. Ir taip pat buvo žodos klausimas, kaip šis krepšininkas pagelbės Utenos komandai po krepšiu. Į ką treneris atsakė, kad tai yra puikus žaidėjas, jie ruošiasi iš to, ką turi. Bet apie tai, kiek jis padės Utenos klubui, treneris nekomentavo, kadangi tai, na, ne jo komandos žaidėjas. Taip pat treneris pabrėžė, kad čia jis gerbė Utenos klubą, šią komandą, ji turi gerų žaidėjų, taip pat ir Eurolygos čempioną, ir kad Utenoje yra žaisti sunku ir dar kartą pasidžiaugė savo komandos pergalę. Your team wasted a lot of energy at this game. How much hard it will be to recover before I know, Carlos, we must recover. That's our job, you know. We are not, we are not, how to say, minors to go under the earth. We are doing what we like, what we want, so it's, we must recover. And we will recover and we will try to play good game against Andorra on Tuesday. Klausimas buvo apie išėkvotą energiją šio vakaro rungtynėse ir kaip seksis atsistatyti prieš Europos turės rungtynėse, ką treneris atsakė, kad na, toks yra jų darbas, komanda privalo atsistatyti ir plačiau nekomentavo. And maybe Nikola will be ready to play against Andorra? No. Klausimas buvo apie traumuotą žaidėją Nikola, ar jis galės žaisti prieš Andorą, ką treneris sakė, kad dar ne. And how much time he needs? Okay, I will be open, so he will go on additional exam on Monday, and Monday after that exam to doctor probably will know something more. Taip pat treneris pridūrė, kad pirmadienį Nikolai bus atlikti pakartotiniai tyrimai, po kurių paaiškės, kiek laiko jis negalės rungtyniauti.